Jacques, would you like to share about your shoes maybe? I can. Jacques saka pasidalinti apie savo batus. Jeigu Kvits sakė, apie 10 gal pasakyti, kad apie bas, tai aš galiu pasakyti, talk about your shoes. Galiu pasakyti, kad Jacques matau tik tas, keletą atveju tik tas, kada su batas esi. You will translate me? No. You. Okay, let's try. It has something to do with prayer and also not. Tai turi reikalų malda ir taip pat ir nesu malda. Because we can pray to God, we can ask God things. Nes mes galim melstis Dievui ir aprašyti Dievo. And many times we can thank Him for what He is doing for us. Ir galim dėkoti Dievui už tą, ką Jisai daro dėl mūsų. But God knows us. Before we praying things, He knows about this. Bet net prieš meldžiant Dievas žino, ko mums reikia. So this is a story. In the time that we lived in Sweden. Tai istorija, kai mes gyvenam Švedijoje, tai yra. In this Bible center, used with a mission. Mission. Kažkoks yra Biblijos centras ten Švedijoje, tai iš ten iš tos vietos bus istorija. Okay. And I did a lot of things there, mostly technical things. Aš dariau įvairius darbus tenai, ir daugiausia techninius darbus. Repairing everything, the electrics, heating systems, water systems, everything. Cars. Santechnika, elektros mašinos, viską darydavo, visų rankų meistras buvo. And it was a big place with a lot of buildings, a lot of rooms and spaces. Didelis kompleksas, ten daug pastatų turbūt sujungtų. I'm a little bit lazy. Aš trupučiuką tinginys. And the habit in Sweden is like here in Lithuania, you don't go into a room with your shoes on. Na va, dabar užstaigiau. Taip, kaip ir, can you say this again? You cannot go in a room from persons with your shoes on. You have to take your shoes out. Okay, tai negalime eiti paskui, kai ateini į svečius, tai tu nusiimi batus, negali eiti su batais paskui, ne visi žmonės, ne visiems žmonėms patinka, kai eini į svečius į jų namus. And I didn't like it so much, but every time, 10-15 times a day, you have to take your shoes out and put it on again. Man tas nepatinka, nepatogu jam nusiimti kiekvieną kartą po 15 kartų per dieną, nusiimti batus, vėl juos susidėti. And I remember from the past that I had sport shoes with Velcro tape. You know, this straps that you easy can take your shoes out and on. Jis turėjo tokius batus, kuriuos buvo lengva nusiimti ir užsidėti. And I tried to find these shoes in Sweden at that time. Jis bandė tokius pat batus surasti Švedijoje, kad galėtų nusipirkti. Go to many shoe shops or technical shops for shoes, but Ėjo visokias parduotuvės, ten specializuotas parduotuvės, bet niekur negalėjo rasti batų. At that time we could not find it. Negalėjo rasti. And then at the day I met a friend from this center. Ir tada jis tam centre, kur jisai dirbo, sutiko draugą. Rory Kay is his name. Rory Kay is your vardas? He is an American, he is a Jew, he became a Christian and lived in Sweden at that time. Jisai amerikietis, žydų kilmės, kuris įtikėjo, tapo krikščionim ir gyveno Švedijoje. And he was a big man and a mentor of everybody who lives and works at his base. Jisai buvo žmogus ten atsakingas už visą tą, didelis žmogus ir atsakingas už daug dalykų tenai. And we had a good talk together. Ir mes turėjom gerą, daug pokalbį su juo. And in that time I was not so happy and not so satisfied for all the things how it works. Ir jisai skundėsi jam, kad ne viskas jam patiko, kaip jisai daro ir organizuoja visą veiklą tenai.
So, but we had a good talk and he encouraged me and I was happy after this talk. Jisai po pokalbio buvo padrasintas ir jisai jautėsi padrasintas, kad jisai priimtas apie. Okay. And at the end of this talk he said, "Can I do something for you, Jacques?" Ir jisai sako, ar aš galiu ką nors dėl tavęs padaryti, Žakai? No idea. Aš nežinau ką. Sako, nežinau ką. And then I was thinking about something about his shoes. Aš galvoju apie savo batus. And it is absolutely crazy to ask a pastor who is talking about spiritual things, talking about shoes. Tai ir iš tikrųjų jisai pastorius ir sako, kažkaip nepatogu dabar pastoriaus, kuris kalba apie dvasinius dalykus, prašyti kažką kalbėti apie batus. So I asked him, maybe you know a shop where I can buy this type of shoes. Sako, gal tu žinai, kur aš galėčiau įsigyti, kur yra kokia parduotuvė, kur aš galėčiau įsigyti tokius batus. And then he said, shoes like this. Ir jis sako, batus, tokius batus? Aha. Yeah. Yes. Taip, jisai sako taip. I said, oh, I have to tell you a story. O, jisai sako, aš turiu papasakoti tau. Tai ką? I was in the United States, in New York. Aš buvau Amerikoje, New York'e. And I passed there a shoe shop. Ir aš praėjau batų parduotuvę tenai. And I looked in it and I saw a nice pair of shoes. Ir aš mačiau batų porą tenai, įdomi batų porą. I said, oh, I like them. Ja, aš sakiau, man patinka. But I not really need them. Bet man iš tikrųjų nelabai reikia tokių batų. And then God said to him, buy these shoes. Ir Dievas jam prabilo, jis sako, pirk tos batus. But I said, Lord, but listen, it costs a lot of money and I don't have so much money and I don't need them. So, bet Dieve, man kainuoja daug pinigų ir man nereikia tokių batų. And then God said, buy these shoes. Ir Dievas sakė jam, pirk tos batus. So he did. Ir jis nupirko. And now we talked together and I said, this type of shoes. Kai mes kalbėjom su juo, jisai sako, tu tokius batus, man reikia tokių batų. Try them, maybe they fit you. Jisai sako, va, pabandyk, ar jie tiks tau? And they fit perfectly. Ir jie tinka tobulai, jam pagal jo koją. I said, now I understand, I had to buy these shoes for you, to give to you. Dabar aš žinau, kodėl Dievas sakė, man nupirk tos batus. Ir sakė, man kad to. So he said, no, please, here we are. Yeah. But it is just a simple story about shoes. Bet čia paprasta istorija apie batus. But for me it was a big encouragement. Bet man tai buvo didelis padrasinimas. Because sometimes you have things on your heart, you don't speak out, even not for God, but it is still inside. Kartais tu turi kažkokį tai poreikį ir gal ne taip svarbu, bet tu laikai savy. And God knows those things. Bet Dievas žino tos dalykus. And even in advance He's preparing things for you that can encourage you. Net tau nežinant, žiūrint į priekį, laiką į priekį, Dievas paruošia tos dalykus tau. So we have a very, very, very special God. Mes turim labai, labai ypatingą Dievą. That's my story. Tai mano istorija.